Congratulations to Neptūnas first. Again, we lost the game that we could have won. We did some bad decisions at the end of the game. We missed that very important free throw. Sveikinimai Neptūno komandai. Neptūno komandai. Mes kovoje pralaimėjom rungtynės ir prametėm labai svarbų baudos metimą. For us the biggest problem was our rotation. Pas mus buvo didelė problema, jog mes turėjom mažą rotaciją komandai. Especially on outside positions. Ypatingai mažoje pozicijoje. But that's why we had some problems in organizing the offense. Dėl to mes turėjom problemų organizuojant polimą. I can say congratulations to my players, the way how they were working, how they were playing. That's how we have to play every game. Noriu padėkoti savo žaidėjams už jų atsidavimą, už tą žaidimą, kokį jie parodė, taip mes turėtumėm žaisti visas rungtynes. And for sure if we keep playing like that, if when we get players back that are now injured, we will get some wins. Ir žinoma, jeigu mes taip žaisim, tuomet, kuomet grįž žaidėjai po traumų į rikiuotę, pergalės turėtų ateiti pas mumis. Any questions? Coach, fourth quarter, last attack. Mindaugas Sušinskas was shooting from 3 points. It was the plan? It was different options, but he got the ball, he was supposed to penetrate on that, not to go for a three-point shot. We didn't need 3 points, but that's how players react sometimes on the court. Paskutinėje atakoje mums nebuvo reikalingas tritaškis, buvo duotas nurodymas, jog Sušinskas turi eiti po krepšių, tačiau žaidėjas priėmė tokį sprendimą ir toks rezultatas gavosi. Opponent team scored 19 points in fast break and 25 points after your team turnovers. It was a big problem? Ar galiu išversti? Varžovai pelnė 19 taškų po klaidų ir 25 taškus iš greito puolimo, ar atvirkščiai? Taip. Ar tai buvo didelė problema, treneri? For sure, we had problems. I said already, we had problems in organizing the offense, out of some bad decisions, out of some bad turnovers, they got easy points. Taip, po tų ne visiškai sėkmingų sprendimų, po klaidų, mes gaudavom lengvus taškus į savo krepšį. Džiaugiamės iškovoję pergalę. Tikrai didžiulį komplimentą Dzūkijos komandai, kurie nukraujavę ir kovojo iki galo ir atrodo, jau net keletą kartų atrodo, kad jau buvom pabėgę ir išsprendė rungtynių baigti, bet jie kovėsi iki galo ir turėjom žaisti net pratęsimą. Man iš savo pusės nepatiko toks katės pelės žaidimas, kai jau buvom susikrovę apie keletą kartų persvarą, lengvai leidom grįžti ir vėl liktai pradėdom žaisti, taip kad bet LKL pergalė yra pergalė, šiandien nori būti labiau teigiamas. Turbūt bus klausimas apie pratesimą, turėjom prieš pratesimą buvo nurodymas bauduot ir turėjom galimybę bent du kartus tą padaryti, kai turėjo kamulį Kanteris kampe, kai turėjo kamulį Artūras Jomantas, bet to nepadarėm ir ko pasiekojo vos nepralaimėjom rungtynių, kai Braunas įmetė fantastiškai tritaškį. Taip kad džiaugiamės, kad laimėjom ir tikimės toliau kovo dėl savo vietos LKL. Treneri, atsarginiai komandos krepšininkai šiandien surinko 51 tašką, turbūt tas indėlis nuo suolo labai padėjo šiandien. Taip, ir ypatingai, kai pradėjom rungtynės taip vangiai, tai viena iš pirmų minčių buvo, kad reikia kažkaip bandyti pakeisti rungtynių eigą, tai šiek tiek su agresyvinimu gynybą paspaudėm, pabandėm varžovus išmušti iš jų ritmo, įvelti tokį nedėlį chaosą ir tas pavyko. Ypatingai pirmoje pusėje, kai jėjo jaunimas, kai jie suolo žaidėjai, jie davė energiją ir pakeitė rungtynių eigą. Taip kad šiandien tik gerai, kad turim 12 žaidėjų ir šį kartą mums tai padėjo. Ar nesijautė komandai nuovargis po FIBA čempionų jūsų rungtynių trečiadienį?
moralinis, nebent, na, esant tokiam rungtynių ritme, 3 dienos yra pakankamas laiko tarpas atsigauti. Kartais mums jo neužtenka, prisipažinsiu, mums geriau yra išsilsėti ir tada pasiruošti rungtynim, tada mes esam šviežus, tada esam daug energingesni, o šiandien manau, kad čia labiau buvo motyvacinės problemas, nei kažkokios fizinės. Simas Galdikas labai greitai prisirinko pražangų, tas turbūt irgi apsunkino tiek gynybą prieš kanterį. Na taip, Simas tikrai rodė didelį norą, gal dėl to ir perdegė kaip kapitonas. Ir gerai, kad turim Suliuką, gerai, kad turim jaunų žaidėjus, kurie bandė pakeistimą.